Taigi, sveiki visi, čia aš, Vilniuksis Baublys, šiandien žaisime Five Nights at Freddy's. Kol kas aš pabandysiu įveikti šeštą naktį, bet aš pabandysiu, nes aš nesu jos įveikęs. Aš tik bandžiau tūkstančius kartų ir atėjo laikas pasirodyti, koks aš blogas. Taigi, pradėkime. Ai, va. Dievui. Kurčyka. Kurčyk, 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 kurčyk. Ai. Buu. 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 Truputį pataupysiu energiją. Bremba čika. Op. Gerai, čika dingo. Foksi, nedrįsk. Nedrįsk, aš tave matau. Bonny dingo. Op, kas čia? Neskaitysiu, neturiu laiko. Jeigu jūs pamatėte tą, tai... Ne, aš neskaitysiu, visus pasiskaitykit patys. Matėte, ten buvo kažkas parašyta, tai... Hello. Taip greitai? Freddy. Aš dabar negaliu sustabdyti, todėl aš nežinau. Gerai, užsidarom duris. Freddy. Palauk. Aš bijau. Aš tu boni. Mane nervi. Vėl? Baig tvelginti su galva. Užknėse. Vėl į virtuvį. Opa. Išgazdinu. Greičiau, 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 nyk. Ačiū, varškėti. Varškės sriuba. Akalbiu. Vėl. Vėl. Vėl Fredis nusiminėjo savo galvą. Aš prisiekiu, aš mačiau. Aš tikrai mačiau. Nemeluoju. Jis tikrai nusiminėjo savo galvą. Aš prisiekiu jūs. Motherfucker! Atsiprašau. Pabandysim dar kartą. Nes mes esam vyrai. Mes nieko nebijom, bet... Kaip Freddy galėjo taip... Aš jau buvau uždaręs duris. Kaip jis galėjo... Jei... Gerai, pabandėm dar kartą. Įkelsiu dar vieną dalį šiandien ir viskas. Dar kas nors įkelsiu, pavyzdžiui, Sonic Dash tikrai įkelsiu. Dabar mes vyrai. O, labas. Taip greitai. O, kiek valandų? Ai, teisingai. Dabar mes vyrai. Taip, labai baisu. O, tai, labai baisu. O, tai, labai baisu. O, aš galiu vidury. O, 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 matot, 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 matot.
Jūs tikrai matėt, aš prisiekiu. Dar buvo laikraštis, sustabdykit. Aš prisiekiu, jūs tikrai matėt. Ten... Kodėl taip greitai lakstų? Jūs tikrai matėt tą naujienų laikraštį ir tuos vaikus verkiančius. Aš nemeluoju. Boni, dink iš pintos. Tu ką, nori dažų skiediklių paragauti ar ką? Laikė bus jau 1% išsaugotis. Conserve power. Aš pamiršau apie Foxy. Nabagas vilkas. Maldauju, tik ne ofisi. Op! Man pasivaidino, kad Fredis nusiemė savo galvą. Žinau, kad aš žaidžiau prieš dar filmuojant, tai jos tabu, man jau vaidinosi haliucinacijos kai kurios. Nu, šiam video tikrai nesivaidino kai kurios. Tikrai. Kaip man užknis? Užknis! Jau užknisiu žiūrėti į tą stofintą Maiką Šmidtą. Game over. Ai, gerai. Ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškite laikinti ir subscribinti. Ir su jumis atsisveikina Velniukštis Gaitys, tai yra Velniukštis Bibys, tai yra Velniukštis Baulys, vienu žodžiu. Ate.